Sveiki visi, esu Erika ir neužilgo jau startuosiu savo sekančią kelionę dviračiu. Tai laukia 1500 km vienoje šalyje. Tai pasirinkau Šveicariją. Sukilimo bus kalnų perėjų, bus kalnų, bus ledynų, bus vėjas, bus lietus. Tai bus tokia iššūkio kelionė iš tikrųjų, kadangi vienas dar dalykas yra tai, kad Šveicarija yra neįtikėtinai brangi šalis ir aš stengsiu jos kuo pigiau visą kelionę prakeliauti. Tai reiškia, kad aš nenakvosiu hoteliuose, nenakvosiu kempinguose ir gaminsios maistą. Tai mano tikslas šios kelionės yra pamatyti Šveicariją, ją pravažiuoti, susipažinti su Šveicarija ir stengiantis kuo mažiau patiriant išlaidų, kuo daugiau pamatyti. Tai va, tai tikiuosi jums bus įdomu, tikiuosi jūs sėksit kelionę, startuoju birželio 4 dieną, nuo tos dienos bus kasdien vlogai, taip pat palaikysim tą patį ritmą ir jau sakiau, nebevažiuosiu aš po 100 km į dieną, kur tau važiuosiu. Tai visiems, kurie mane žiūrėjot, žiūrit ar žiūrėsit, ačiū labai jums už visą palaikymą. Toliau žiūrėkit, sėkit. Opa. O dabar pastaruoju metu irgi nemažai treniruojas. Reikia treniruotis. Tai aišku, čia saloj tos treniruotės būna prieš vėjo. Aišku, vėjas irgi gerai. Vėjas lygų įkalnės. Tai va, tai matysim, kaip seksis. Tikrai jau laukiu ir pati jau mažai laiko beliko. Tikiuosi labai taip pat ir jūsų palaikymo, jūsų įsitraukimo ir laukiam kelionės. Ir dar didžiausias ačiū tiem, kas mane finansiškai remia. Ačiū jums, kad suteikėt man progą keliauti. Kviečiu visus žiūrėt mano sekančią kelionę dviračiu. Susitiksim greitai.